Labas rytas, gerbėmėjai mokytojai, TV žiūrovai, mokiniai ir mokytojai. Šiandien tęsime pamoką tema Lietuva okupacijos išvakarėse antrojo pasaulinio karo metais ir pokariu. Praeitą pamoką kalbėjom apie Lietuvos nepriklausomybę sutemas 1938-40 metais, o šios pamokos metu dėmesį skirsime SSSR 1940 metų vasarą vykdytai okupacijai ir aneksijai, Birželio sukilimui, Lietuvos žydų tragedijai sovietų vykdytoms masinėms represijoms, o kitą pamoką, trečioji daly, kalbėsime apie pokario ginkluotą rezistenciją. Tad noriu pristatyti jūsų ir šiandienos mokytoją, kaip ir praeitos pamokos, daktarą Mindaugą Tamošaitį, Lietuvos edukologijos universiteto Lietuvos istorijos katedros docentą. Kviečiu pratesti pamoką, apie ką kalbėjome. Taigi, labą dieną dar kartą, tada tęsiame toliau. Na, kaip žinia, mes baigėme 40 metais Birželio 15 dieną, kada prezidentas Smetona, kaip žinia, paliko Lietuvą. Na ir truputėlį kalbėjau, kas tuo metu vyksta Birželio 15, kad į Lietuvą įžengė sovietų kariuomenė. Na ir truputėlį aiškinome, kas iš tikrųjų ta okupacija, na, iš tikrųjų kas jinai yra ir kas Lietuvoje buvo, kad iš esmės jokų smurto, na, kraujų praliejimų ar susirėmimų nebuvo. Na, gali kilti klausimas, kas būtų buvę Lietuvoje, jeigu būtų kilęs pasipriešinimas. Tai pagal tai, kas yra atrasta, pagal įvairius šaltinius, na, tai iš tikrųjų matyti, kad Sovietų Sąjunga buvo labai gerai pasiruošusi. Į Lietuvą būtų metusi labai daug karinių pajėgų ir faktiškai turėjo būti visiškas Lietuvos sutriuškinimas. Ir tai kartu būtų įspėjimas, pamoka kitoms valstybėms, kad jos tikrai nesipriešintų. Taigi, iš tikrųjų, na, taip įvykus, matyti Lietuvoje būtų, na, ir aukų daug būtų, ir būtų daug sunaikinta ir kultūrinių, ir kitų paminklų, ir pastatų, sakykime taip, ir galbūt iš tikrųjų būtų pasiteisinęs tas toksai, kaip ir ta nuomonė, ministrų nuomonė, kad štai tai, ką kūrė Lietuva 20 metų, iš esmės būtų faktiškai viskas sunaikinta. Na, aišku, sunku pasakyti, nes istorijų nesakome, jeigu, mes jau turim kalbėti apie tai, kas iš tikrųjų buvo. Na, dar truputėlį norėčiau dar atkreipti dėmesį į tą galbūt galimybę priešintis, ar suteikia 10 metais Birželio 14-15, kas vyksta pačioj Lietuvos valdžioje. Na, mes apie sovietų agresiją truputėlį kalbėjome, bet nekalbėjome apie pačius ministrus, jų tokią nusiteikimą. Iš tiesų, kada kalbama apie tą paskutinį posėdį, kada kalbama apie ministrų santykius ankstesnių laikų, tai reiktų truputėlį paminėti, kad dviejose paskutinėse Lietuvos vyriausybėse, generolo Jono Černiaus vyriausybėje ir Antano Merkio vyriausybėse, na, nebuvo tik vieni tautininkai. Mes taip įpratę, kad nuo 26 metų valstybės perversmo valdo Lietuvoje Smetona, iš pradžių su Valdemaru, kaip žinia, paskui vieną Smetoną, na ir nuo jo visiškai priklausomi ministrai. Tai nuo 39 metų kovo pabaigos mes jau turime truputėlį kitokią situaciją, kada į vyriausybę Černiaus ir Merkio vyriausybę eina opozicijos atstovai. Lietuvoje turime labai tokią įdomią situaciją. Oficialiai nuo 36 metų nėra politinių partijų, išskyrus Lietuvių tautininkų sąjungą, bet toliau nelegaliai veikia kitos opozicinės partijos. Na, tai krikščionys demokratai ir valstiečiai liaudininkai. Ir kadangi Lietuvoje kyla krizė, jau aš truputėlį minėjau tos saulėlydės Smetonos, sakykime, nuo 38 metų, ypač nuo 39 metų, kada yra prarandamas Klaipėdos kraštas, kyla pasipiktinimas Lietuvoje, Lietuvos visuomenėje, Smetonai tai reaguodamas vis dėlto nusprendžia įsileisti, na, po du pozicijos atstovus, iš vienos partijos, iš kitos partijos, nors oficialiai partijų nėra. Na ir įsivaizduojame ir tuo metu visuomenėje, tai tarsi sudaro toks įspūdis, kad sušvelnėjo Smetonos valdymas. Na, iš tiesų tai nelabai buvo, pačios politinės jėgos nelabai suprato, kas ir įvyko, jos galvojo, kad, na, vėl bus leista joms veikti, bet Smetona į opoziciją žiūrėjo kaip į nei partijas, nei partijos atstovus, bet kaip personalijas. Na ir galvoju, kad tie žmonės, kurie ateis dirbti, jie turės klausyti jo, o ne savo politinių jėgų, kurių jis nepripažino. Bet dabar grįžkime prie 40 metų Birželio 14-15. Tai va štai labai įdomu, kad kada Lietuva svarstė ultimatumą, na, santykį, kada pašlijo santykį su Sovietų Sąjunga, na, ir iš tikrųjų, kada reikėjo susikoncentruoti, mobilizuoti savo pajėgas, na, ties esminių dalykų, sakykime, tai vis dėlto to faktiškai nebuvo padaryta. Ir kas labai įdomu, kad na, maždaug nuo Birželio 11-12 dienos opozicijos ministrai, na, tai keturi ministrai, tame tarpe ir Bizauskas, ministro pirmininko pavaduotojas,
tai jie svarstė galimybę, kaip pašalinti ministrą pirmininką Merkį iš pareigų. Tai va, kur klausimas buvo, ne klausimas pirmiausia apie sovietus kalbėti, bet pirmiausia, kaip pašalinti būtent na, nepriimtiną ministrą pirmininką. Ir vėlgi, ir kas labai įdomu, ir Smetona pro memoriją truputėlį rašo apie tai, kad štai opozicijos atstovai daugiau nieko nematė, tik tai būtent visko kaltino Merkį. Tai, kaip žinia, Smetona, kadangi Merkys buvo jam labai priimtinas, tai jisai jokių būdų nesutiko nusileisti opozicijai ir atstatydinti na, Merkį, bet pats faktas, kad Lietuvoje į tokią buvo situaciją, tai rodo, kad iš tikrųjų politinė valdžia buvo labai gilioji krizė. Ir vat, kur tai dabar sako priešintis, ar jeigu kažką, tai man labai sunku pasakyti, nes iš tikrųjų turėjo vyriausybė veikti kaip kumštis, kaip vienas, sakykime, taip, tai vat, o jinai nebuvo. Ir vat, labai galima daryti tokią prielaidą, kad jeigu Lietuvoje ne ultimatumas, sakykime, ne sovietų atėjimas į Lietuvą, tai galbūt, tai greičiausiai būtų buvę, 4 ministrai būtų atsistatydinę iš vyriausybės ir Lietuvoje faktiškai būtų politinė, na, tokia vyriausybės krizė ir vyriausybė būtų turėjusi atsistatydinti. Ir tada Smetona turėjo suformuoti naują vyriausybę. Tai va štai kokia yra situacija. Ir mes, va, kai to nematom, nežinom, tai mes tik kalbam štai va, priešintis, nesipriešintis Smetoną ir taip toliau, kad pasirodo net tas galvoj buvo iš esmės. Ir dabar truputėlį dėl kitų dalykų, irgi galbūt 39-40 metais, kas buvo daroma ar nedaroma, taip pat vis dėlto jau sovietų įgulos buvo. Pusę metų daugiau Lietuvoje, nuo spalio mėnesio. Tai šiaip galima kalbėti ir tai, kad nelabai buvo pasiruošta. Nebuvo nei egzilinės vyriausybės suformuota, tremtyje, sakykime taip. Na, absoliučiai nieko, karinės pajėgos nebuvo irgi tinkamai parengtos, sakykime taip. Na ir galbūt pasitvirtino tokia kaip ir taisyklė, toks kaip ir posakis, jisai satyriškas kažkuria prasme. Bet apie, kadangi Smetona savo valdymo laikotarpį buvo išleidęs ne vieną rašto rinkinį, vienas jų vadinosi pasakyta, parašyta, tai tuo metu liaudė labai išplitusi buvo tokia nuostata, kad pasakyta, parašyta, bet nepadaryta. Tai dėja mūsų prezidentas, jis labai suprato viską, jis labai gerai žinojo situaciją ir apie komunistų partijos veiklą, apie sakykime, apie agentų sovietų, sakykime, tai, bet dažniausiai tiesiog jam pritūdavo ryšto imtis tam tikrų priemonių. Tai mes žinome, kartais irgi sakome, kam šiandien daryti, jei galime rytoj daryti. Tai taip pat ir dėl to toks pasakymas yra, kad čia beje Smetona yra, tas yra jis ir pasakęs tokią frazę, kad gal neokupuos. Tai jeigu neokupuos, tai mes tada palaukim, ta prasme. Tai čia aišku, iš tikrųjų tai yra nevalstybinis požiūris ir tai nerimta iš tikrųjų. Na ir vėlgi, kas labai įdomu galbūt, jau baigiant galbūt apie Smetoną, tai kada birželio 15 dieną jisai, kaip žinia, pasitraukė, jisai atsistatydino oficialiai ir ministro pirmininko, tai yra laikinai prezidento pareigas, paveda eiti Antanui Merkiui. Tai būtent ta Merkį, kuris buvo nepriimtinas tai opozicijai. Ir kaip pasirodė vėliau, pats Merkys, iš esmės jisai, kadangi sutiko priimtas pareigas, dar ėjo ministro pirmininko pareigas, paskui jisai vienas bus iš pirmųjų aukų, tiesiog bus išimtas į Sibirą. Tai, o dar kas galbūt keista, kad pats Smetona paskui labai pro memorijoje savo atsiminimuose taip pat labai kritiškai atsiliepė apie Amerikį, tai labai kažkaip nepriimtina tiesiog. Tai kitai tariant, apie tuos įvykius yra tų vairiausių nuomonių ir dažniausiai, kaip rodo faktai, jie daugiausiai vieni kitus smerkia, matyt, daugiausia save vertina, bet aš sakyčiau, reikėtų taip žiūrėti kompleksiškai viską ir iš tikrųjų čia sakykime, ne tik atkaltint galbūt, bet mes turėtume suprasti vis dėlto, kodėl kažko nepadarė, galbūt kažkas ir persistengė to laikotarpį, sakykime. Dabar einam toliau galbūt ir vat, iš tikrųjų kokia dabar situacija, tai kaip minėjau, sovietų kariuomenė įžengė, pakankamai jinai taip tvarkingai elgėsi, na, aišku, nedaro aksesų įvairiausių, nieko, ir aišku, visuomenė truputėlį yra tokia pasimetusi. Ir kas yra svarbiausia, kad tą pasimetimą, tokia dezinformacija visiškai, diktuoja nuo tų metų masinės informacijos priemonės, tuo metu spaudoje, per radiofoną, per radiją. Tiesiog bus nuolat sakoma tokia frazė, kad štai į Lietuvą įžengia sovietų kariuomenė, išlaikykite rimtį, draugiškumą ir kuo draugiškiausiai sutikite sovietų karius, nes jie ateina į Lietuvą mūsų pačių saugumui sustiprinti. Tai buvo suvokiama, kad čia ateina kaip draugas,
kaip draugingą valstybę, kaip Smetona yra pasakęs apie Sovietų Sąjungą. Ir aišku, gyventojai negalės faktiškai apie kažkokį pasipriešinimą, apie kažkokius kitas nuostatas galbūt nelabai ir galėjo galvoti. Na, patys jie galėjo galvoti, bet natūralu, kad iš viršaus buvo pasakyta truputėlį kitaip, reikia uoliai paklusti, vykdyti valią tokią, kokia mums pasakyta. Na, priminsiu, kad 39 metais, kada prasidėjo antras pasaulinis karas, Smetona paskelbė savo garsę tokią kalbą, kad jisai save prilygino vairininkui, o tautą laivu, ir tiesiog įspėjo, kad jeigu nelaimės, jeigu audros, jeigu vėjas, visą laiką keleiviai turi žiūrėti į kapitoną. Kapitonas jums pasakys, į kurią pusę pasisukti, į kurią pusę tiesiog žiūrėti vėl, kada reikia, kada galbūt išlipti. Na ir mes žinome, kad tas laivas toliau lieka, o kapitonas jo ir nelieka, kitaip tariant. Na, tokia likimo ironija, kitaip tariant. Na ir dabar, vat, sovietai, kada įžengė į Lietuvą, jiem kyla kitos problemos, jie pamato, kad nėra prezidento. Aš priminsiu, kad po poros dienų ultimatumą gauna ir Latvijai Estai, arba Latvijai Estija, sakykime taip, ir vėlgi ten bus suformuotos, irgi atvyksta emisarai Stalino pasiūsti, ir ten taip pat formuojama ta sovietizacijos mechanizmas, formuojama naujos valdžios institucijos, sakykime taip. Na ir Lietuvoje kažkas panašaus irgi turėjo įvykti, bet ten skirtumas tas, kad vis dėlto ten buvo likę prezidentai, tai paskui jie bus priversti pasirašyti įvairiausius aktus, ta prasme, ten sovietizacijos ir taip toliau. Na, Lietuvoje prezidentų nebus, tai reikėjo spręsti tą problemą ir kada atvažyksta Dekonozovas, sovietų emisaras, jam bus tai nepriimtina, tiesiog iš pradžių labai piktinsis. Ir tiesiog nuolat paskui konsultuosi su Maskva, ką daryti, su Stalinu, sakykime taip, ar su Molotovu. Na ir vis dėlto nuspręsta, kad reikia išnaudoti Merkį. Merkys, kaip sakiau, yra tas laikinas prezidentas. Na ir tiesiog bus, sakykime, jisai kurį laiką dar dirbs. Ir jau per porą dienų bus surasta nauja personalija, naujas asmuo. Tai yra Justas Paleckis, žurnalistas, na, kad jisai turėtų vadovauti liaudės vyriausybei. Na ir tą potvarkį, dokumentą, pagrindinį pasirašys Merkys ir taip Lietuvoje faktiškai pradės veikti nauja valdžia. Dar labai svarbu tai, kad tas dokumentas, sakykime, tas paskyrimas iš esmės yra neteisėtas, nes laikinasis prezidentas iš esmės negalėjo to daryti. Tai va čia tas irgi tą labai reikėtų atreipti dėmesį. Bet tuo metu žmonės nelabai gaudės viskas, čia vyksta, sakykime taip, ir jie tą žmogų labai priims. Dabar, kodėl Justas Paleckis, jeigu mes matome nuotrauką, jisai yra centrinė figūra, iš tikrųjų labai yra labai įdomus, prieštaringas asmuo, ir vieną matyčiau jo veiklą iki 40 metų, vėliau, ypatingai pokario metais, vėl kita jo veikla, na, žodžiu, čia jisai labai toksai yra, įdomi labai personalija ir jie vienareikšmiškai vertinti tikrai nereikėtų, nes pavyzdžiui, tokioje įvairioje spaudoje, kartais netgi bulvarinėje spaudoje ir dažnai sakoma, štai Paleckis komunistas, jis ten toks ir toks girtuoklis ten ir taip toliau, taip toliau. Na, kai pažiūri įvairius tuos šaltinius, tai jo veikla jau nebuvo tokia visiškai, na, kaip neigiama tokia, kaip pateikiama. Na ir kas ir labai įdomu, kad jisai nepriklausomybės laikotarpio, ketvirtame dešimtmetyje ypatingai, jisai, na, buvo vienas valstiečių liaudininkų jaunos kartos lyderių. Vat yra įvairios nuotraukos, yra ir susirinkimai, ir protokolai įvairūs išlikę, ir paskui, sakykime, ir kiti dokumentai. Ir ten aiškiai matyti, kad jisai kaip lygus, jisai bendraujas kartu šalia, pavyzdžiui, sėdės su Kazi Griniumi, Mykolu Sleževičiu, sakykime, tai Felicija Bartkevičinė, o tie žmonės, kaip žinia, atstovavo demokratinės idėjas, vertybės, tai laisvės. Tai ir vėlgi jo pasisakymus, kada žiūrė, tai iš esmės žmogus nebuvo, na, visiškai kažkoks tai raudonas, kaip mes įsivaizduojame, paskui raudonas taps. Tai čia kitas klausimas. Tiesiog, kai mes mokomės, yra toks patarimas ir mokytėm galbūt, ir mokiniams, sakykime, toksai būtų, kad į žmogų negalima žiūrėti arba baltą, arba juodą. Žmogus gyvena įvairius laikotarpius, vaikystė, jaunystė, senatvė ir taip toliau. Tai aš sakyčiau irgi, kada žiūri vertinę asmenį tam tikrą, reikėtų žiūrėti konkrečiai į tam tikrą laikotarpį. Tai viena Paleckis, kaip sakiau, iki 40 metų, kitas jisai yra jau 40 metais, pokariu irgi jisai yra kitas žmogus, sakykime taip. Na, dabar gali kilti klausimas, kodėl Justas Paleckis, tai šiaip
Aš tik paminėčiau porą jo tokių veiksmų. Šiaip yra daug literatūros yra. Jeigu tai pasižiūrėtumėte ir į Google įmestumėte, bent jau tokį straipsnį galėtumėte paskaityti, Justas Paleckis ir jaunieji valstiečiai liaudininkai. Aš esu paskelbęs tokį prieš 10 metų labai įdomų straipsnį, labai daug dokumentus, ten ilgas straipsnis ir ten pasirodo truputėlį ir truputėlį paaiškino, kodėl. Tai pasirodo, kad ta žmogus faktiškai 38-39 metais jis tiesiog pasiskleidė kaip labai maištingas, kaip labai smerkiantis smetonos valdžią, kuris nebijantis pasakyti tiesiog tiesą į akis smetoną. Aš dabar pateiksiu pavyzdį vieną. 38 metais, kada Lietuva gavo ultimatumą iš Lenkijos, aš minėjau, kad dauguma visuomenėje buvo toks pasipiktinimas, bet realiai visuomenė faktiškai nebijojo tiesiog, arba tiesiog, tiesiog nesugebėjo aktyviau išreikšti savo balso. Tai Justas Paleckis, jis taip pergyveno, kad daug kritikavo valdžią, viešai kritikavo tiesiog, o tas jo veiksmas bus labai akivaizdžiai matomas, kada jisai valstybės teatre, vykstant jau spektakliui, po pirmos dalies spektaklio, jisai išeis į balkoną ir garsiai pradės skaityti garsųjį memorandumą, tokią kalbą valstybės teatre, ir jisai iš šuns dienas faktiškai išdės smetonos valdžią, išdėstys kitus ministrus ir tiesiog sakys, ar taip gali būti, kad be jokių diskusijų, be jokių kompromisų tiesiog, visiškai darant kompromisą, smetona, sakyk, tai yra Lietuva užmesti santykius su Lenkija ir Vilniaus kraštas liko Lietuvai. Beje, kad Justui Paleckiui buvo labai svarbus Vilniaus kraštas, pateiksiu tokį pavyzdį, kad jo vyriausias sūnaus vardas buvo Vilnius. Tai irgi žmogus iš tikrųjų tikrai atrodžiama prasme buvo to Vilnium tikėjusiai ir jam Vilnius buvo labai svarbus, sakykime taip. Ir čia aišku, Paleckis bus suimtas tuo metu, bet įsivaizduojame taip, kad tuo metu visuomenė kils didžiulis pasipiktinimas ir jau kitą dieną Paleckis yra paleidžiamas. Bet visuomenės akyse jis įgavo tokį, sakykime, kaip kritikas smetonos valdžios maždaug, kuris nebijantis viešai pasakyti nuomonę savo. Ir štai pat 39 metais, kada Lietuva atgaus Vilniaus kraštą iš sovietų, kaip žinia, kada jau kitą dieną Kaune kils toksai kaip ir protestas, ne, gal kiti turi ir mitingas, sakykime, toksai, ir kada bus kalbama apie tą Vilniaus sugrąžinimą, kada kalbės smetona, vėlgi nueina Paleckis su savo šalininkais ir jisai išdėsto didžiulę kritiką smetonai, pareiškia, kad neturime mes ko dėkoti jums, jūsų valdžiai, mes turime pirmiausia dėkoti Sovietų Sąjungai. Ir čia va štai, beje, pirmą kartą pasirodo, kad vis dėlto jisai jau tuo metu orientuojasi į sovietus ir kaip žinia, buvo tuo metu jisai artėjęs su komunistų partija, bet jokio būdu komunistas nebuvo. Ir štai va tie tokie veiksmai, ir matyt lems, plius kontaktai su sovietų pasiuntinybė, su komunistų partija, lems, kad štai Paleckis daugam netikėtai tampa tuo ministru pirmininku. Ir vat, kada įsivaizduojame Mykolas Riomeris, tuo metu išvykęs į provinciją ir kiti žymus veikėjai mūsų, visi laukia, kas čia bus toliau, nieks nežino. Ir štai įsivaizduojame, kada paaiškėja, kad Justas Paleckis tampa tuo ministru pirmininku arba liaudės vyriausybės vadovo, kad visi labai patenkinti, štai sako ne komunistas, štai lietuvis, mes jį maždaug visi žinom, ir niekam čia nekilo didžiulių pasipiktinimų tam tikrų. O šiaip sovietai turėjo kelis variantus, manoma, kad ir galėjo Raštikis būti, sakykime taip, ir kitos personalios, bet vis dėlto apsistota ties Paleckiu, turbūt dėl to, kad, kaip sakiau, jisai vis dėlto buvo daugiau susijęs su tais protestais. Ir aišku, palaikė ryšį su plačiaja tą visuomenę. Dabar, kas yra įdomu, šiaip jeigu matome nuotraukoje, yra kitų personalijų, iš tikrųjų jų yra nemažai. Mes matome vieną kariškai apsirengusį žmogų, taip, tai generolas Vincas Vitkauskas. Aš tik paminėsiu tokį faktą, kad tas žmogus vadovavo vadinamajam žygį į Vilnių. 39 metais, kada Lietuva atgaus Vilniaus kraštą, tai jisai ves Lietuvos kariuomenė į Vilniaus kraštą. Tai natūralu, kad jo toks poilgis, dar visai nesenas, turėjo irgi sustiprinti vyriausybės įvaizdį, štai kokie žmonės čia tapo. O toks dabar klausimas, pasidomėkite, koks jo tolimesnis likimas. Ar iš tikrųjų šis žmogus, toliau taip dirbo Lietuvai.
Pagalvokime, kodėl. Tai būtent dėl Vitkausko. Ir dabar toliau, jeigu mes žiūrėtume į vyriausybę, mes matytume, kad ten yra taip pat vienas tos nepriklausomybės, nepriklausomos Lietuvos garantas, tai yra Ernestas Galvanauskas. Ir jis matome šviesių kostiumų, na iš tikrųjų daug nusipelnio žmogus. Na jeigu prisiminkite 23 metų įvykius, na sausio mėnesį, kaip kada Lietuva gavo prisijungi Klaipėdos kraštą. Tai tokia irgi užduotėlė kartu būtų, įvertinkite Ernesto Galvanausko vaidmenį. Na, o šiaip toliau, jeigu pažiūrėjęs Galvanauskas, kurį laiką paskui buvo nuo politikos nutraukęs, kaip žinia, bet 39 metų rudenį, jau faktiškai prieš okupaciją, jis bus vėl pakviestas vadovauti na, į finansų ministerijai, finansų ministras bus jisai paskutinėje Merkio vyriausybėje. Tai įsivaizduojame to metu visuomenėje, pamato, kad štai nepriklausomų Lietuvoj, paskutinė na, vyriausybėje dirbo vienas asmuo, na, autoritetas žinomas, Galvanauskas taip, ir štai liaudis vyriausybėje jisai lieka. Tai natūralu, kad žmonėms dar labiau, na, toksai kyla didžiulis pasitikėjimas, štai toks žmogus, jeigu jis čia tiek dirbo, tai kodėl jis šiandien dirbo, tai natūralu, kad čia vėlgi plius jis ne komunistas. Taip. Na ir aišku, vienas turbūt įdomiausių ir kontratveriškiausių veikėjų šioje vyriausybėje, na, aišku, sakiau, Paleckis yra, bet iš tikrųjų tai yra mūsų literatūros klasikas Vincas Krėvė Mickevičius. Apie daug kalbama, daug rašoma, tik tai matot, viena yra, kada kalbi per literatūros pamokas, kada kalbi, ką jis yra padaręs kaip literatas, bet kada, kai kalbi apie politiko, jo kaip politiko karjerą, sakykime, taip, ten jau kyla daug įvairiausių diskusijų. Ir žmogus yra labai yra prieštaringas. Na, aš tik tai vieną kitą pateiksiu, jokių būdų nenoriu jo labai ar smerti, ar ką tiesiog, bet pasakysiu, kad tas žmogus labai na, neturėjo tokios aiškios savo galbūt politinės linijos, orientacijos. Na, jis labai buvo karštas, na, kaip mažas, sakykime, dzūkas. Dzūkai sako, labai karšti, labai tokie yra užsidegantys, sakykime taip, paskui kartais jau pamato, kad jau ir blogai galbūt padarė. Tai pradžioje, kaip žinia, jisai bus labai karštas tos nepriklausomos Lietuvos patriotas, sakykime taip, ir jo kūriniai įvairūs buvo patriotiniai, kaip žinia, ypatingai idealizavo tą nepriklausomą LDK laikų Lietuvą, kunigaikščių Lietuvą. Na, bet vėliau truputėlį situacija pasikeis ir išsivaizduojame taip, kad jisai toje nepriklausomą Lietuvoje jau 23-24 metais visuomenėje, tuo metu oficialiai spaudoje, Lietuvos žiniuose, kuriuos redagavo Kazys Grinius, šis žmogus jau bus vadinamas rusofilo. Tai kad visiškai yra rusiškos orientacijos ir netgi 23-24 metais jisai būdamo Šaulių sąjungos pirmininkas, jisai drastiškai tiesiog ragins ir net kaldins Lietuvos valdžią, kam jinai nesiorientuoja į Antantę, į vakarus, o būtina orientuotis į Sovietų Rusiją. Nes Sovietų Rusija ir Lietuvos na, garantas, iš kurios mes galėsime, arba kurios dėka, mes galėsime atgauti Vilniaus kraštą. Taigi žmogus jau truputėlį keičia savo tokią kaip ir orientaciją. Ir štai, vat, kai yra pasakęs dar tokią frazę 24 metais, kad Lietuvai nepriklausomybės ir nereikia. Užtenka, kad jinai turės plačią kultūrinę autonomiją Rusijos sudėtyje. Tai štai vat, kaip žmogus veikia. Na, iš tikrųjų, taip yra, nu, yra kaip yra, bet tai yra tokie faktai. Ir štai vat, dar tokio jo veiksmas labai įdomus. Tai 39 metais, kada jau Lietuva prasidės karas, teisingiau, rugsėjo mėnesį. Ir rugsėjo antrą pusę žygiuos sovietų kariuomenį į Lenkiją. Kaip žinia, už pusę Lenkiją iš kitos pusės, ties į Vilniaus kraštą, tai jisai Krėvė Mickevičius, tuometinės SSRS draugijos kultūrai pažinti vienas iš vadovų kartu su savo pavaduotoju, Justu Paleckiu, nužygiuos į sovietų pasiuntinybę ir tiesiog pateiks savo paslaugas, ką mums daryti. Ir klausimas toks, ar reikia, ar toliau sovietų kariuomenė žygiuos į Lietuvą. Mes pasiruošę vos ne jums pagelbėti maždaug, tokia yra situacija. Na, tiesiog paskui sovietų pasiuntinys nuramino tos žmonės ir pasako, mes jau čia patys susitvarkysim, jūs būkit ramus, kaip sakant, ir taip toliau. Tai rodo, kad tuo metu žmogus bus, na, truputėlį ne tos orientacijos, sakykime taip, ir natūralu, kad ką jis besakytų savo atsiminimuose, kiti kalbėtų, literatai ypatingai, yra viena aišku, kad šito žmogaus atėjimas į liaudies vyriausybę buvo labai dėsningas, kaip na, ilgalaikis bendravimas su sovietų pasiuntinybė, o paskui su komunistų partija rezultatas. Tai aišku, šokiruojantis faktai, bet tai yra realybė ir kaip sakant, čia nieko įvairuoti nereikia, o apie tai esu parašęs net ir monografiją,
Vienas kūrėjas politinė biografija, rašytojų tragedija politikoje. Negana stora, daug dokumentų įdėta ir ten viskas yra sudėta. Ir tik pasakysiu, kad Kreivė visai kitoks jau po karo. Jisai 44 metais pasitrauks ir jau jisai bus antikomunistas ir ten kiti dalykai, bet tai vėlgi čia yra kita veikla, tai tariant, o mes čia mes turime kitą veiklą. Na ir dabar, jeigu dar truputėlį pažiūrėtume tą vyriausybę, tai irgi norėčiau galbūt akcentuoti vieną tokį faktą, kad toje vyriausybėje buvo tik vienas žydas, Leonas Koganas. Tai vėlgi, kada kartai sako, kad žydai pardavė Lietuvą, yra tokie mitai, kalbam apie 40 metais, kur vieni žydai vos nevaldė, ne tie bolševikų valdžia, žydų valdžia, ir štai va žydai pardavė Lietuvą. Tai tik pasakysiu tiek, kad sveikatos apsaugos ministras tai nėra krašto apsaugos ministras, tai nėra vidaus galbūt reikalų ministras ar galiausiai ministras pirmininkas. Ir na, sveikatos apsaugos ministras jis negali kažko padaryti, nebent operacija būtų gultumės ant stalo, sakykim taip, tai gal sakyčiau, gal kažkaip prisidėti prie to. Tai tą mes turime matyti, iš tikrųjų, nes Liaudies vyriausybė atliks na, daug darbų, kurie tikrai nepasitarnaus Lietuvai taip ir tas Koganas čia, nu, sakyčiau, tikrai nėra pagrindinis veikėjas. Nepamaišė tikrai. Tai dabar tik tai klausimas kitas, ar buvo komunistų šioje vyriausybėje? Iš tiesų buvo, nes visur dažniausiai sakoma, vadovėliuose ir kur sakoma, nebuvo komunistų, čia viskas gražu ir gerai. Iš tikrųjų buvo komunistas ir buvo Mečislovas Gedvilas. Mečislovas Gedvilas tai yra vidaus reikalų ministras, jį paskyrė komunistų partiją ir jisai nuo 34 metų veikė pogrindinė komunistų partijoje. Taigi tas žmogus paskui galbūt neatsitiktinai ir vykdys tuos pirmosius trėmimus, pasirašinės dokumentus, sakykime taip. Ir dėl to sakyti, kad Lietuvoje tuo metu nebuvo komunistų, tai buvo netiesa. Iš tikrųjų buvo komunistas, sakykime. Na, o toliau kai kurie žmonės, pavyzdžiui, kaip Justas Paleckis, jau įstosiu į tą komunistų partiją. Na ir galbūt prie paskutinio dar žmogaus apsistosiu, tai prie Antanas Venclova, ten irgi matom nuotraukoje, jisai tai yra Tomo Venclovo tėvas. Ir kada Tomas Venclova, na, žinom, iškilus poetas, sakykime, taip ir tėvas, kada jisai paklausė apie savo tėvų veiklą, apie savo tėvą, jis pasakė taip, kad su vaikai apie tėvą nevertina, nekalba, kitaip tariant. Taip aš čia nieko tiesiog nenorėsiu nekalbėti, nesakyti, tiesiog paminėsiu, kad tai literatas. Iš tikrųjų, na, tai jis kartu gerai bendraus patiškai Kreivės studentas, mokinys, sakykime, tai buvęs. Na ir paskui, aišku, jo veikla irgi nebus, niekur nesiskirs, na, nu, vykdys griovimą. Dabar tai truputėlį apibendrinant galim pasakyti, kad tie žmonės daugiau ar mažiau faktiškai na, nebuvo tokie atsitiktiniai, na, galbūt Ernestą Galvanauską reikėtų paminėti, na, o kiti, kaip sakyta, jie buvo parinkti Sovietų pasiuntinybės, Lietuvos komunistų partijos ir natūralu, kad jų pagrindinis tikslas buvo na, parengti Lietuvą na, įstojimui į Sovietų sąjungą, arba, sakykime, taip, sovietizuoti Lietuvą. Na ir aišku, klausimas toks, ar jie žinojo ir nežinojo, nes labai mes, kai vertinam kartais tos įvykius, mes dažnai sakome, štai, vat, jie atėjo tas pareigas ir žinojo. Mano supratimu, dauguma tų veikėjų net nesuprato, kas Lietuvos laukia. Netgi Paleckis yra, manoma, taip, pats Kreivė, sakykime, taip, jie visi mąstė, net ir komunistai. Lietuvoje tuo metu galvoja apie tai, kad Lietuva gali likti nepriklausoma, bet jinai bus kaip protektoratas Sovietų Sąjungos. Protektoratas tai reiškia, kad jeigu, pavyzdžiui, kils karas ar su Vokietija, ar su kuo, sovietai mus na, apgins, prasme, sakykime taip, bet nesikėsins į mūsų valstybingumą. Tai va čia tokia yra tokia nuostata. Ir va tai yra netgi, man teko paskui bendrauti su Justu Vincu Paleckiu, su Justu Paleckiu sūnumi. Ir va, tai paskui sako, po karo ten mano tėvas nekartai yra sakęs, kaip jie mus apgavo, kodėl jie mus apgavo, jų žadėjo išeiti. Tai rodo, kad tie žmonės na, nu, naivuoliai buvo, ta prasme, jie nu, neįvertino, su kuo bendrauja, ta prasme, tai labai keista šiandieną tai būtų, nes na, čia draugysčių negali būti jokių, nes, kaip žinia, nepaslaptis, kad nemažai tų žmonių iki karo artimai laikėsi pas Sovietų pasiuntinybėje, artimai bendravo Sovietų pasiuntinybės darbuotojas, na, ten vaišėse dalyvaus, na, žodžiu, bet tai čia pasikeitė situacija ir čia jau baigėsi tie žaidimai, kitaip tariant, ir reikia žiūrėti rimčiau tos dalykus. Na, dabar dėl Liaudies vyriausybės, sakykime, taip galbūt tolimesnių veiksmų, tai aš gal apie tai neminėsiu, ką jie ten padarė, tik tai
Sakyčiau taip, kad tokia būtų užduotis galbūt ir mokiniam, ir mokytojim, kad pagelbėtų mokiniam, sakykime, taip pat išskirtų bent kokius 6-7 tokius esminius darbus, kuriuos padarė liaudies vyriausybė ir, na, ir kurie faktai rodo, kad vis dėlto vyriausybė, na, neatstovavo liaudies, pavadinimas liaudies, bet liaudies, ar buvo tikrai liaudies vyriausybė, taip. Na ir kurie faktai rodo, kad vis dėlto, na, nors bandoma buvo gelbėti pagal kreivę, kai dar galima buvo išgelbėti Lietuvą, sakykime taip, bet vis dėlto ne tik, kad niekas nebuvo išgelbėta, bet Lietuva tiesiog pradėjo masiškai, na, žemyn važiuoti, sakykime taip. Tai norėčiau, kad pasižiūrėtumėte, prasme, įvairios literatūros yra. Na, dabar kitas labai svarbus įvykis, galbūt dėl centrinis toks įvykis, sakykime, yra 400 metų, jeigu žies, tai yra, atsiprašau, Liepos 14-15 diena. Tai yra liaudės seimas. Vėlgi atreikia dėmesį, kokios yra gražios sąvokos. Liaudės seimas, liaudės vyriausybė. Atrodo, iš esmės iki to laiko, na, buvo ponai, buržujai, buržuazija ir taip toliau. Na ir labai įdomu galbūt, o šiaip tuo metu atsigauna iš viso, tikrai turiu prasme, Petras Cvirka. Jisai iš viso buvo taip, kad tuo metu, kad ateina sovietų kariuomenė, jisai tiesiog Laisvės alėjoje, kur eina, jisai visą laiką nešiojasi ten ar rašiklį, ar pieštuką, ar sakykime, ar tušinukas, sakykime, ir jisai turi blanknotų ir tiesiog visur vietoj rašo, sėdė ant soliukus, vėl rašo. Na ir įsivaizduojame, tuo metu jisai parašo tokio idiotiško tokį straipsnį apie raudonoji armiją. Kokia ta raudonoji armija, kokia negera, kokia gražuolė, sakykime taip, kokie štai darnus kariškiai, na tai ne Lietuva, sakykime taip. Ir dar kas labai įdomu, kad jisai, na, prieš liaudies seimo rinkimus, Petras Cvirka, štai čia jis nuotrauko yra, sakykime taip, jisai į šuns dienas išdės tą būsį Lietuvos Seimą. Na, tai 36 metais išrinktas Lietuvos Seimas tikrai nebuvo demokratinis taip, bet, na, vis dėlto pažiūrėjus jo veiksmus, na, jis tikrai nenužudė Lietuvos, kaip sakant, jis dirbo, bet, aišku, daugiau buvo priklausomas nuo Smetonos, bet vis dėlto tuo metu nepriklausoma Lietuva išliko. Tai ir taip ir sakė, kad štai mes dabar linksim liaudės atstovus, ir sako, o paskui sako, o štai vat Smetonos Seime, tai buvo manekenai, o manekenų valdžią mes turėjom. O dabar sako, štai mes turėsim, na, tokius tikrus darbuotojus. Aišku, jau pažiūrėjus tuo metu spaudoje įvairiausius, matykime, na, atsiliepimus, atsišaukimus, sakykime taip, karikatūros, matytumėte, neturiu, kad liaudis ten pjauna, tuos buržuvius vadinamas ir taip toliau. Na ir kas labai įdomu, kad kada prasidės liaudės Seimo tą kompaniją, labai negreita bus. Jau Liepos 5-6 bus patvirtinta, na, įstatymas priimtas, kad turi būti liaudės Seimas išrinktas. Na, tikslas yra paprastas jo, kaip žinia, kad, na, neva būtų sudaryta Lietuvos valdžia, neva legali, atstovautų visą tautą ir kuri priimtų, na, Maskvai reikiamus sprendimus. Tai ir dėl to įsivaizduojame, pati rinkimų kampanija trunka apie 10 dienų, jeigu 6 dieną jau maždaug yra įstatymas, o 14-15 jau yra, sakykime, rinkimai. Na, dabar gali kilti klausimas, vėlgi duosiu tokį klausimą ir truputėlį tokią pauzę padarysiu, paskui pateiksiu ir atsakymą. Tai kodėl nuspręsta rinkimus rengti ne 2 dienas, Liepos 14-15? Nors pradžioje buvo nurodyta įstatymė, kad viena diena. Taip, tai paprastas atsakymas, tiesiog tuo metu buvo, na, tiesiog labai blogas oras. Tiesiog pylė lietus ir pamatė, kad, na, viskas, kas buvo propaganda, ta prasme, vėliavos ten tos buvo, paskui apreidai ten kai kur padaryti, na, viskas tiesiog... Na, viskas sunaikinta beigai ir tai toks oras prastas ir pamatė, kažką reikia daryti. Ir paskui vat, jau eigoje tiesiog bus pakeisti, kad dar reikia rytoj rinkimus rengti. Nes paprastai mes, kada kalbam apie Lietuvos Seimo rinkimus, tai mes matome, kad dažniausiai nėra viena, nu, dažniausiai vieną dieną viskas vyksta ten nuo ankstaus ryto iki vakaro. Bet čia vis dėlto nuspręsta, kad reikia, na, situaciją pakeisti ir dėl to 14-15, na, kiti rinkimai Lietuvoje vyko. Grinai dėl oro. Bet gal dėl to, kad ir nesugebėjo ateiti žmonės, tai ta Lietuva, mažai rinkėjų buvo, tai davė pasitaisyti dar vieną dieną. Taip, dėl to čia ir pasekmė buvo logiška, nes, nu, žmonės pamatė, kad jau jeigu ir prie geriausių norų nelabai jau tu gali surengti normalius rinkimus, tai situacija ir dėl to buvo pakeista, ta prasme, kad tie rinkimai. Na ir dabar, kas labai įdomu, kad to vėlgi rinkimų metu bus įvairūs tokie triukai naudojami,
Ir vienas iš tų triukų, kad na, tie kandidatai, tie kartu valdžios spauda, sakykime taip, ir visi sakys taip, kad Lietuvoje nebus jokių permainų esminių, kad nebus kolūkių, kad Lietuva bus nebus sovietizuota, kad viskas tvarkoja, tiesiog Lietuva toliau tęs savo nepriklausomos Lietuvos gyvenimą, ta prasme, nieks į suverenitetą nesikėsins. Na ir kas labai svarbu, kad kalbėjo žymus veikėjai, tada mes tarp Vincas Krėvė, Mickevičius prieš pat rinkimus ir jų kalba, kad atrodo viskas labai, labai tvarkoja. Na ir, bet iš tikrųjų, tai tiesa dar kas labai įdomu, kad bet tuo laikotarpiu atsiranda na, tas garsus šūkis. Kas nebalsuos, tas nealsuos. Ta prasme, atsiranda liaudis priešų sąvoka. Tai reikia suprasti, kad tuo laikotarpiu jau visuomenė skirstama į gerus, į blogus, mes jie, priešai ir taip toliau. Taip. Ir dar štai dėl natūralu, kad Liepos iš 11 į 12 naktį, sakykime, tai bus ištremta arba suimta tiesiogiau apie 700 asmenų maždaug, tame tarpe kai kurie ministrai, Merkys tame tarpe. Ir jie bus ištrimti. Tai irgi, na, tiesiog rodo, kad sovietai jau ruošiais turėjo kitus visai planus, o viešai skelbė kitus. Bet jau, kaip sakyt, prasidėjo tokia ir neapykanta, ir agresija, ir aišku, pirmiausiai buvo puolami Smetonos valdžios, na, rėmėjai, atstovai, tautininkai, kurie tiesiog, na, natūralu, to ilgą laiką buvo kartu su prezidentu, nors prezidentas buvo smerkiamas. Na ir vėl dar galbūt, kas labai įdomu, kad vėlgi negalėjo, jeigu jau liaudės Seimas, tai negalėjo tą liaudės iškeltų kandidatų, o kandidatus iškėlė tik viena Lietuvos darbo sąjunga, sakykime taip, tai viena partija, viena politinė jėga, iš esmės ten nemažai bus komunistų arba prijaučiančių, arba na, žmonių, kurie buvo kairiųjų pažiūrų, kurie tikėjusi na, iš sovietų. Nes supraskim vieną, kad to laikotarpio veikė labai didelė propaganda, žmonės nelabai įsivaizdavo, kas čia vyksta, ir kai kurie iš tikrųjų tikėjo to, kas vyksta, nes labai viskas taigiai, tiesiog nesusigaudė, tiesiog kiekviena diena atnešė kažkokias naujoras. Žmogus buvo pasimetęs visiškai. Na ir natūralu, kad kada įvyksta, sakykime, tie rinkimai, buvo paskelbti rezultatai, mes tuos rezultatus jau taip žinome, paskui, kai sovietų Lietuvai žmonės gyveno, kad 99 ten su kažkiek, nors realiai, kaip žinia, nebuvo tiek, bet kita vertus, negalvokime, kad ir žmonės nėjo balsuoti, ėjo. Žmonės ėjo balsuoti ir nemažai atėjo, kai kur netgi buvo virš 50%, kai kur virš 40%, nes tuo metu iš tikrųjų Lietuva, kaip sakiau, tokia buvo pasimetusi ir ta propaganda veikė. Ir dar mes supraskim vieną, čia kartais kalba apie tą 18-20 metų kaip gerovės valstybę, aš tai kategoriškai nesutinku, tos gerovės valstybės mes neturėjome visiškai, čia yra tik tai ženklai buvo, kažkokie epizodai daugiau buvo. O šiaip valdžia buvo iš tikrųjų labai valdžia ir visuomenė buvo labai susiskaldžiusi ir dauguma gyveno labai vienai, labai. Čia yra mitas, kad čia tai mokytis gyveno labai gerai, geriausiai gyveno kariškiai, karininkai, nes Smetonos valdžia rėmėsi kariuomenę. Tai supraskim vieną, biudžetas buvo milžiniškas, iki 25% buvo skiriamas krašto apsaugai, kariuomeniai, Smetona turėjo daug ir agentų saugumų, viskas buvo metam pinigėliai. O kitai pusėje tautai, sakykime, to nebuvo ir mes tą turim matyti. Ir štai įsivaizduojame 40 metais, kada vyksta liaudės Seimas, sakykime, taip iš tikrųjų tas yra toksai aktyvumas didelis. Ir labai dar įdomu dėl to, kad buvo pažadėta duoti žemės. Ir štai paskui netgi ir bus 40 metų vasarą, žemės paprašys per 200 tūkstančių Lietuvos gyventojų. Tai rodo, kad jie tuo tikėjo. Jiem labai svarbu kitas klausimas, iš kur ta žemė. Ta žemė turėjo būti atimta, sumažinta iš kitų žmonių. Taip pat rodo apie ką, kad visuomenė truputėlį buvo tokia susiskaldžiusi, buvo tokia tuo socialinė, sakyčiau, socialinių teisingumų pasilgusi. Ir natūralu, ir sovietam tai buvo labai priimtina, ir jie, kaip sakant, jie to ir naudojosi. O paskui, kaip žinia, viskas tik vėliau suvoks žmonės, kas iš tikrųjų yra. Ir dar va toks buvo nusistatymas ir kartu prieš žydus, kada jie balsuot, sakykime, ar nebalsuot. Tai irgi, nes kai kurie sakė, kad štai galbūt čia žydų balsa, žydų valdžia, kad nebūtų, tai eikite ir balsuokit, ir sakykime, ir tada mes turime turėti lietuvišką valdžią. Štai va tie visi motyvai ir rodė, kad, na, sakyčiau, tai tikrai nebuvo taip, kaip mes kartais įsivaizduojam, kad čia vien tik tai
na, laikė pistoletą prie smilkinių, ar eikit balsu, pasirašyk, ne. Tiesa, balsavimo metu buvo visko. Balsavimo biuleteniuose irgi visko rasime, ten ir pribraukyta buvo. Vienas iš vis ten parašė taip, kad spjauno aš jums į veidą raudonieji komunizmo garbintojai. Vargas jums išdavusiems teiginė ir taip toliau, taip toliau. Na, žodžiu, visko galėjo rasti ir tai aišku, tai reiktų pažiūrėti archyvose, tik dėje jie nėra jau taip išlikę normaliai, ta prasme, kad galėtume visiškai autentiškai atkurti tą vaizdą, bet sakyti, kad visiškai rinkimų nebuvo, ta prasme, ar jie buvo rinkimų rezultatai visiškai suklastoti, tai mes negalėtume tai sakyti žodžiu, bet kad jie neobjektyvus buvo, tai natūralu, čia kas be ko. Kita vertus, mes sakėme, kad naudota prievarta buvo. Tai yra, kad suimti žmonės, kai kurie buvo, kad viena partija, kitos negalėjo. Tai va, čia yra didelis suvaržymas, iš tikrųjų, tą mes turime matyti. Na ir kas yra dar įdomu, sakykime taip, kad jau vykstant, na ir galbūt pasitvirtins tą nuostatą, kad kaip tik susirinks liaudies Seimas ir bus priimti tai vadinami istoriniai nutarimai, trys nutarimai, kitų nevardinsiu, bet patį galbūt svarbiausia, kad Lietuva turi tapti sovietinę respubliką. Taigi, įsivaizduojame, įvyksta labai trumpai per 5 maždaug savaitės, gal truputėlį ir daugiau, Lietuva faktiškai jau rydėjo į Sovietų Sąjungos sudėtį. Kas yra keisčiausia, kad čia bus priimti sprendimai, bet ne tik neužteks to sprendimo, dar turės važiuoti delegacija iš 20 asmenų vėl važiuoti į Maskvą parvežti tos vadinamosios Lietuvai saulės. Na ir kas labai įdomu, vėlgi klausimas toks, ar žydai pardavė Lietuvą ar nepardavė Lietuvą. Nes vėlgi, sakoma, liaudies vyriausybė vienas buvo. Dabar klausiu delegacijos, kiek žydų buvo. Tai irgi toks, kiek delegacijų, lietuvių delegacijų, kuri važiavo parvežti saulės, buvo žydų. Vėlgi duodu tai atsakymą, tai 4. Tai jeigu 4 iš 20, tai nėra dauguma, kaip sakant. Tai mes turim tą matyti ir paskui sakyti, kad žydai pardavė Lietuvą, truputėlį ne visai tinka. Nes mes dažniausiai bus taip, kad patys lietuviai, na, jie darė tuos sprendimus. Ten dėl vienų priežasčių, dėl kitų priežasčių, čia kitas klausimas taip, bet paskui mes matysime tik vienintelius žydus ir dėl jų visų kalitinės. Bet tai čia yra ne viskas. Ir dabar dar kas norėčiau, truputėlį kalbėti apie tą delegaciją, tai kad tų delegacijų bus labai nemažai veikėjų, bet čia ir kartu bus ir, kaip žinia, viena iš, na, ta sovietų vadinama Lakštingala, būtent Neris. Salomėja, sakykime taip, ir jie čia, kaip žinia, prieš tai sukurs garso į tą poemą apie Staliną, na, kur, sakykime, jinai paskui labai išgarsės, ne tik jinai išgarsės, bet tas kūrinys bus išverstas, sakykime taip, ir aišku, yra tų vertinimų vairių dėl jos veiksmų, sakykime taip, bet mes supraskim vieną, mes vėlgi turim matyti ją įvairiais laikotarpiais. Ir dabar dar kada tie žmonės, kurie važiuoja parvežti saulės, tai ne šiaip savo veikėjai buvo. Čia neįlinis Petras, neįlinis Antanas ar taip toliau. Jie oficialiai, kad ir nesvarbu, kad tas Seimas nebuvo neteisėtas, sakykime taip, jie oficialiai užėmė valstybinės politinės pareigas. Jie buvo liaudės Seimo delegacijos atstovai. Tai visai kas kita, negu tai būtų eilinis žmogus nuvažiavęs. Ir aišku, ten bus ir parašai padėti, ir tas įstojimas. Tai aišku, tai meta didžiulę atsakomybę. Ir dėl to, kada juos reiktų vertinti, reiktų labai atsargiai vertinti. Ir jokių būdų, na, o kad balinti irgi nereikėtų. Mes turime matyti tiesiog tuos žmonės tuo metu. Dabar toks yra irgi tokia galėtų būti kaip ir užduotėlį, sakykime taip, nes čia yra garsus tie kadrai, vaizdai, sakykime taip, kada važiuoja parvežti, na, tos saulės, sakykime taip, ir mes matysime, kad tokia būtų dabar kaip ir užduotis, sakykime taip, remiantis, sakykime, video medžiagą, kaip matome, jinai yra autentiška, tai daugiau ar mažiau sukurta, na, tuo laikotarpiu, gal truputėlį vėliau, bet epizodai kalbos bus iš tų laikų, tai vėlgi norėčiau, kad surastumėte, na, kuo daugiau teiginių, na, klaidingų teiginių, kurie kalba apie tai, kaip Lietuva įstojo į Sovietų Sąjungos sudėtį.
taip, aš tik priminsiu tiek, kad tai vyko 40 metais rugpjūčio 3 dieną. Ir ši data, kaip žinia, laikoma Lietuvos aneksijos diena. Na ir toks galbūt klausimas, sakykime taip, kurie faktai rodo, kad iš tiesų, na, ta aneksija, kartu okupacija prieš tai, aneksija sovietų buvo neteisėta. Dabar dar turime vieną klausimą. Ką sako lietuvių mentaliteto tyrimai apie patriotizmo mąstymo kategorijos pokyčius, priežastys, impulsai, pokyčiai? Čia dabar... Jeigu tokie tyrimai, mentaliteto tyrimai, kaip tuo metu galėjo keistis? Nu, aš taip suprantu, kaip keitėsi patriotizmo mąstymas? Propaganda turbūt, aišku, padarė didelį įtaką, bet... Aš manyčiau taip, kad vis dėlto tiesiog su realybė nebuvo susidurta ir žmonės tiesiog, kai ant savo kailio patirs iš tikrųjų, kas yra sovietų valdžia, patirs metodus, patirs represijas galbūt, kada pamatys, kad tavo šeimos narius tremia, nors jie nieko nėra padarę, kada pats tu nukentėsi, na vienaip ar kitai, kada prasidės tas teroras, toksai atviras teroras, o kaip tik atvėliau prasidės, nes sovietam pirmiausia reikėjo, kad Lietuva pirmiausia įstotų, čia būtų spektaklis tie žaidimai, o kada prasidės tie atsiras, sakyma, pasimatys tie tikrieji veiksmai, tai matyt, tada atsiras truputėlį ir skūra kitokai, tas patriotizmas atsiras ir kiti dalykai ir taip toliau. Nes mes supraskime vieną, kad tas Smetonos Lietuva, 26 metų pabaigos, 40 metų, dažnai yra prieš pastatoma, na, kaip kažkokia tai ideali, kaip, na, kaip bus nešventa, šventa ten vertybė ir taip toliau, nieko panašaus. Jie prieš pastatoma tik prieš sovietų okupaciją, 40-90 metus, na, nacių įskaitėt okupaciją, bet jeigu tai bendrai pažiūrėjus, tai Lietuvoje daug gražių dalykų buvo iki 26 metų Smetonos atėjimo valdžiai. Tai vėlgi čia kaip pažiūrėsite, ta prasme, taip. Ir vėlgi, jeigu nebūtų okupacijos ilgos, tarkime, 44-45 metais būtų Lietuvoje, būtų atstatyta nepriklausoma Lietuva, turbūt mes turėtume visai kitokius dalykus, kitokias vertybės ir labai kitaip žiūrėtume į Lietuvą iki 40 metų. Ir galbūt mes į pirmą vietą keltume, ką ir po 90 metų mes iškėlime ne 38 konstituciją, ne autoritarinį valdymą, bet demokratinius dalykus. Tai galbūt mums būtų tas kelrodis žvaigždė, vis dėlto būtų 22 metų steigimo Seimo priimta Lietuvos konstitucija. Čia, sakyčiau, viskas paskui savaime ateina. Kaip sakiau, kada patiria tauta tokius, sakykime, išgyvenimus, tada natūralu jinai truputėlį kitaip reaguoja. Savisaugos instinktai atsiranda. Tai ačiū, Mindaugai, už labai įdomią pamoką. Kita pamoka yra numatoma balandžio 24 dieną 8 valandą ryto, tai tęsime toliau. Tęsime toliau. Tai ačiū ir iki kito karto visą.